Tas vat labiausiai net išduoda, kai žmonės drąsiai kažkur laksto, žiauriai skuba, 100% žinodami, niekur nesidairydami, nes taip sesi nedarai, tu dažniausiai shiftini, dairaisi. Pats sesas žmogus rašė, kad pasidalino priminimu, kad liko 12 valandų, nes jeigu šito dalyko jūs nepadarot, nepataiko, tai jūs negali turėti jau deimantinio geriausio ženklelio, nes jie yra 4 lygių, jūs tada nebent auksinį turėsit, tai va, o jeigu norit visus taškus susirinkt, viską pataikyt padaryti ir norit turėti, vat kaip aš turiu, tarkim, praėjusio majoro, va, Stokholmo, deimantinį koiną, o šiaip auksiniai va žymiai paprasčiau atrodo, tie deimantiniai tikrai yra fleksas, aš tai va, pavyzdžiui, praeitų ir nepataikiau, kadangi aš ten iš principo dėjau prieš Astralis, aš ne didžiausias Astralis fanas buvau, aš ten palaikiau kitas komandas, tai aš ten taip principingai sakau, ai, nesvarbu, o anksčiau būdavo ne koinai, o būdavo tokie challenge'ai, pikem challenge'o trofėjai, jie kitaip atrodydavo. Sako, rytis, ble, mane nervuoja tie Cloud9'ai, matyt rusų vėliavo, nežinau, Max keistas dalykas. Jo, čia tas pats kaip tie Vitality, nors aišku, aš tikiu, gal ne iki tokio lygio tas pats, bet jeigu tiesiog sakyt, kokias man vėliavas kaip netinka prie komandų. Man žiauriai keista, kai Vitality prancūzų organizacija pasiėmė du Astralis žaidėjus ir matyt Danijos vėliavą. Ir šiaip, Danijos vėliava šalia Prancūzijos, jog man labai keista matyt, man niekad nesuėjo tiesiog galai. Aišku, kai mes kalbam apie Dupri ir Magiską, tai jiem ir nereik, aš manau, jie tikrai net labai nevarsta dėl prancūzų mokinimuose ar kažko jiem tai pohu. Jie tokie geri žaidėjai, jiem tiesiog duok ir žaisk ir jie žais tau. Jie tiek legendos jau yra. Bet va čia irgi man keista yra, o su Cloud9, jie bent jau pakeitė žaidėjų aprangas, ne, dar nepakeitė. Jie tipo Cloud9, bet jie vis dar yra su fotkiam Gambit. Neatsinaujino vis dar. Jo, jeigu nežinojot, Gambit organizacija išpirko Cloud9'ai, ko dėja to paties negaliu pasakyti apie Virtus Pro, nes šiaip uždraudė dalyvauti organizacijom rusų, kurios turi ryšių su valdžia ar kuom, tai vat buvo jau čia seniai kalbos ir Virtus Pro ir Gambitai turi. Tai Gambitai padarė teisingą sprendimą, jie savo žaidėjus paleido, o Virtus Pro nežinau, ar čia žaidėjų problema, ar organizacija nepaleidžia jų, bet jie žaidžia tiesiog už random. Ai, aš einu arbatos užsidėsiu, nes kaip girdit po vakar 8 valandų komentavimo, mano balselis biški miręs, tai dar aišku aš valgau šokoladą, kuris manau nepadeda balsui, tad noriu šokolado, sorry. Jo, jūs pažiūrėkit ar čia ne čiteris, ok? Aš tuoj grįšiu. Oi, blamba. Sako, Valhaką turi. Vien tik tai, kaip jis čia durnai atsistoju, net nepažiūrėjau kairę, tiesiog einam kito. Tai jau vien tik tai išduodo, kai nėra tikrinami kampai ir taip drąsiai išeinama. Du snaiperiai liko pas priešininkus. Žiūrėsim, kaip jis nupikins juos. Bando prifairint. Dieve, jo tiesiog judėjimas ant tiek durnas yra, aš nesuprantu. Ir eimą gal net kažkokį turi, kažką link galvos, tipo, matos, kad jungia, konektina. Nu, padaryk kažką, Max, akivaizdaus, nežinau, pažiūrėk į žemę ir pradėk suktis. Tas būtų gana akivaizdu. Vienas, žiūrėk, kaip jis bėga. Kaip jis bėga, tiesiog niekur beveik nesidarydamas. Tiesiog bėga, viską prabėgo. Ir tiesiai ant šorto nuėjo. Karočia, sąmonė. Tas vat labiausiai net išduoda, kai žmonės drąsiai kažkur laksto, žiauriai skuba, 100% žinodami, niekur nesidarydami, nes taip sesi nedarai, tu dažniausiai shiftini, dairaisi. Jo, ar jis kažką tiesai neturi, kaip tas galvas jūrė. Va, padar pasiemi, žiūrėk, kaip bėga. Tiesiog, pažiūrėsim, net į tą rampą simboliškai, matėt, pažiūrėjo, tipo, čia vat bando jisai, kad neišsiduotų, vadinasi, pažiūrėjo į rampą, pasuko galvą ir iškart nuėjo, niekiek nelaukdamas, nu karočia, mes tada negaiškim laiko, jėzus, kiek ilgai reikia žiūrėti, tiesiog akivaizdų čiterį, dabar nauskaupus pradėjo dar šaudyti, normaliai, aš jį per daug nevertinsiu, nes jis turėjo tik tais aimą ir valhaką, jis negrifino, nieko nedarė, bet taip sąžiningai tikrai įvertinti jį.